Labas vakaras, labas vakaras, sveiki visi, krepšinio aistruoliai. Saulius Sabulevičius. Anthony Islandas išmaudo Malcolm Granską aukštaitijoje. Aukštaitiškas derbis tarp Pasvalio pieno žvaigždžių ir Panevėžio Lietkabelio. Bet Kėdainių Nevėžį pavyko perkalbinti į Maldūną nebaigti karjeros. Čedomis Bičkauskis vagė kamuolį. Ir pirmą kartą išvada į priekį Utenos Juventus komandą. Sunkus Vladislavo Kareniu pametimas labai laiku į pagalbą komandos draugams. Atskuba kiti Juventus žaidėjai. Anthony Islandas ir vėl greitas puolimas. Prisirinko taškų, 11-asis jo taškas, taigi vejasi Malcolm Grantą, Juventus šėlsta, Juventus vairo. Abi kol kas yra vien tik tai pralaimėjimų kelyje, abiejų sutikys atrodo. Islandas 2-2 su Kupšu, ateina į pagalbą ir Butirlevičius, Islandas apibėga visą Kėdainių Nevėžio gynybą. Čia jų ataka, Tamulis labai sunku metimą atlieka, vėlgi vienas prieš vieną, nieko. Nepeša prieš Laroną Dendį, Dendis kabino kamuolį Simui Butirlevičiui, graži kontrataka. Ramūnui Cvirkai nelaiko geros Mindaugo Kupšo. Veržiasi dabar arčiau krepšio Butirlevičius, suranda Kupšą, šis randa taškus su pražanga po Malcolmo Granto dvitaškio metimo. Dovis Bičkauskis vienas prieš vieną ir vėl apibėga. Tai kiek daug judesių su kamuoliu, Grantas į baudos aikštelę ir gražu, tai yra 60-as. Arti jo gynasi dabar jau ir Bičkauskis, čia perima kamuolį Laronas Dendis, bum iš viršaus. Vėl šiek tiek emocijų pliūksnė suteikia Laronas Dendis. Pat per 7-osios šių rungtynių minutės, o Laronas Dendis traukia į priekį savo komandą. Pastangų kovoti dėl kamuolių, Nevėžis tikrai demonstruoja. Malcolmas Grantas iš 3 taškų zonos. Lieka prieš Mindaugą Kupšą, meta iš toli. Ir dar kartą pataiko Malcolmas Grantas, 32-asis taškas. Pirmosios pergalės FIBA Europos taurėje. Čia rungtynės tuo jau ir pasibaigė, taškai yra įskaityti. Justas Tamulis spėjo dar išmesti kamą. Kėdainių šiandieną parklubdo Utenos Juventus ir šios komandos gerbėjai. Vėl priversti palikti tribūnas anksčiau laiko ir nuleistomis galvomis.